Sveiki gyvi visi atvykę į naują iššūkio dieną. Tikimės, kad visi jaučiatės puikiai. Ir šiandieną panagrinėsim naują temą. Jo, tai šiandien labai tokia interaktyvi diena, tai jums reikės tiesiog pasižymėti po vieną, ar tai varnelę, ar tai taškiuką, ar kažką už kiekvieną simptomą, kurį išvardinsime, jeigu jį jaučiate. Ir gale visko, jei galite, irgi parašykit, kurie simptomai jums labiausiai yra problematiški ir kiek surinko tų paukštelių, ar ten tų varnelių, ar kažko. Tai pirmi du tai būtų pilvo pūtimas, viduriavimas, Vidurių užkietėjimas, blogas kvapas iš burnos. pilvo spazmai, skrandžio stemplės arba žarnyno opos, opaligės tos, Dujų perteklius, nesugebėjimas susikaupti. emocinis impulsyvus valgymas, taip pat odos problemos. Hormonų disbalansas ir energijos trūkumas. Na ir pabaigai tai būtų nervų sistemos sutrikimai, miego sutrikimai arba autoimuninės ligos. Tai dar kartą primenu, tiesiog susižymėkite, kiek šitų punktų jums atitinka ir tada parašykit, kurie yra labiausiai aktualūs, problematiški komentaruose ir tada bandysim nagrinėti, kaip jie susiję gali būti su jūsų žarnyno sveikata ir mikroflora. Tai tiek. O šiandieną tiek ir tada iki sekančios dienos lauksim jūsų komentarų, susižymėjimų, kiek, sakykime, iš išvardintų dalykų pas jūs gyvenime, ką jūs jaučiat, kas jums trukdo gal gyvenimą. Sveikatos visiems ir iki sekančios dienos. Iki.